Rūta, šiandien svečiavotės Raseiniuose, salė buvo pilnutėlė, tikras anšlagas. Sakykit, ar pristatydama savo knygą, keliaudama po Lietuvą, visur jūs sutinka tokios pilnos salės, tokia gausi auditorija? Praktiškai, mane tas labai nustebino, kad tiek yra noro, nes atrodo, jau, na, knygos jau miršta, sako, ne? Bet auditorijos visur, nu, pripildytos, to prasme, mes kol kas mes ką tik tai pradėjom, čia penkta vieta, penktas kartas, jo, penkta vieta ir visur salės tokios pripildytos, tai aš taip, nu, aš džiaugiuosi šiaip, tai aišku, veikia be abejo tai, kad aš esu televizijos žmogus, tai tas suveikia, bet ir, nu, susidomėjimas tam mano rašto darbams irgi yra toksai, tai, dėl to. Jūsų rašto darbuose, kaip pati sakote, tai yra jau ketvirtoji knyga ir turbūt bendras dalykas, kuris jie, tai yra tiesos ieškojimas. Ar sunku sakyti tą tiesą? Ne, ją yra surasti kartais sunkoką, o pasakyti tai, nu, kaip ir viską, tada jau prasideda, tiesą šiaip sakyti yra daug lengviau negu išgalvotus dalykus. Ir įdomiau, iš tikrųjų, ir tos istorijos, ne, jau aš įsitikinu ne kartą, kad visos sąmokslo teorijos yra net pačios įdomiausios. Yra mažiau įdomios negu konkreti istorija, kai tu išsiaiškini viską iki galo. Tai nėra čia taip jau sudėtinga, galima treniruotis. O kokios tiesos ieškojate šitoje savo ketvirtojoje knygoje? Viskas prasidėjo iš tikrųjų labiau to, nuo tokios kaip pramogos, ko ne. Nes aš nuėjau pas to žmonės į Lukiškių kalėjimą, jie buvo ištroškę dėmesio. Aš matyt, buvau pirma eilėje ir aš pirma atėjau ir jie jau buvo pasiruošę pasakoti. Anksčiau nepasakojo. Įdomumas prasidėjo tada, kada aš pradėjau kontekstą atrasti viso to, ką jie pasakojo, kaip privačias istorijas, kai visą tai apaugo to kontekstu. Ir kada man, aš tada vis tie uždaviniai keitėsi, nes iš pradžių aš galvojau, na, reikia bent jau išsiaiškinti, bent jau kunigo Ričardo Mikutavičiaus aplinkybės, nes netgi neaišku iki šiol, ar tas žmogus ten palaidotas. Bet ilgainiui tas tapo tiesiog paieška va to išvogimo Lietuvos, tą vaizdą visą. Ir surasti tos žmonės dabar aktualiai veikiančius politikų ir visur kitur, kurie kaip ir turėtų ką papasakoti ir turėtų atsakomybę prisimti. Jūs pristatymo metu minėjote, kad jūs nerašote apie praeitį, o kad visa tai yra aktualu ir šiandieną. Be abejo, nes man dar dažnai pasako, na va, ten Grybauskaitė, tarkime, kai aš rašiau tą knygą, kas tai yra, tai jau buvo seniai, tas jos aukštoji partinė ir visi kiti dalykai, čia jau dabar jau, nu, ta prasme, dulkės nusėdo ir jau nebelieskim, nebekelkim. Bet žmonės nesikeičia taip smarkiai. Ir ta praeitis, jinai nulėmė dabartį, o jau labiau, kad tai yra keliolika metų, tai yra taip arti viskas, tai labiau netgi paaiškina dabartį, negu tai yra praeitis, tai yra labai labai dabartis. O dabartyje yra daug tos netiesos, jūs visada kovojat už mažą žmogų, už socialinį teisingumą, už tikrasias vertybės, už tai, ką valstybė turėtų žmogui duoti ir kas jam priklauso. Ar tos neteisybės šiuose dienose matote? Yra pakankamai jos daug, aš manau, kad tas žurnalistai, dažnai va, tas mažo žmogaus problemos jau dabar Lietuvoje yra virtusios tokios šou laidomis, man tai labai yra neskanu, visos pagalbos ir visa kita, kada daromasi žmogaus problemos, iš to vargšai stumto į kampą žmogaus, nu, daromas cirkas. Tai mes su kolegom visą laiką pasišnekam, kad mes turim daryti priešingai. Mes turim, jeigu mes imamės kokios nors temos, ypač socialinės, mes turim tam žmogui padėti konkrečiai. Ateiti ir padėti. Pavyzdžiui, kai buvo dabar tas daug šeimų, daug, nu, žmonių tiesiog išdryso prašyti pagalbos, kada iš jų paimti vaikai, nes jie tylėjo. Mes iš tikrųjų suskaičiavom, kad per tą laiką, kiek mes parodėm istorijų, visi vaikai grįžo į šeimas. Visi. Tai tas, va, tas, va, ta satisfakcija yra, nu, tik tai taip galima, aš manau, va, tą socialinę publicistiką užsimti, ne tam, kad tu parodytum, kaip kažkas tai kitas kaimynas kenčia, bet tu jam gali padėti, jeigu gali, tai padėk. Mes dažnai tiesiog padedam, neparodydam istorijos, kažkam tai paskambini, kartais užtenka.
O sakykit, ar yra planų, minčių ir penktąjį knygai? Apie ką galėtų jį būti? Aš jau dabar rašau ir niekam nesakau apie ką. Išskyrus, Aurelija žino ir dar porą žmonių žino. Ir niekam dabar nesakysiu, nes kai pradėjau šneikėti apie šitą knygą, tai iš karto va, tas domino toksai nemalonus epizodas buvo, kada ėmiau ir papasakojau vieną dalį. Taigi apkaltos nuėjo Seime. Tai aš dabar sakau, aš dabar labai įdomiu tyrimą. Labai. Aš keliuosi vėl 5 valandą ryto ir skaitau dabar tyrimo stadijoje visas tas reikalas. Dabar jau perėjau, jau pirmą interviu netikėto tokio padariau žmogus. Labai nustebau, kad šitas labai įdomi istorija. Iš tikrųjų, tokia šiek tiek kitokia, nu, tiesiog nenoriu mėginti papasakoti, nesakydama turinio, nes vat, tikiuosi, kad per šitą pavyks per metus parašyti, bet ten yra iš tikrųjų įdomu rašyti, kad dažnai būna, kad tu jau kai teksto prieini prie teksto, tai yra darbas labiau negu ten kažkas tai tokio, tai čia yra kol kas atvirkščiai. Tai mes nekantriai lauksime kitais metais jūsų Raseiniuose. Dėkui už pokalbį. Po tokio susidomėjimo.